Sveikos moteris ir vyrai. Šiandien vyro akimis laidoje keliausime į vonios kambarį. Vonios kambarys tai tokia vieta, kur ir vyras, ir moteris kartu susitinka ir kažką būtiniausiai palieka po savęs. Taigi, klausimo, ko nepakenčia moteris ir ko po savęs neturėtų palikti vyrai vonios kambaryje. Keliaujam. Vox Populi. Tai gal, kad vyrai dauguma kas palieka kojines iš karto nešvarių rūbų išmėtyti ant žemės gal? Bent jau kol su mama gyvenu, tai mano mama nepakenčia, kai aš nusiskutu ir ne, dabar aš nepalieku daug savo nukritus plaukų. Pastebi iš savo mamos, pavyzdžiui, jinai labiau mėgsta tokį sutvarkytą vonę ten, kad net vandenėlio nebūtų po dušo. Pas moteris, kiek žinau, iš Google'į nuotraukų mačiau, kad yra pilnas viskas išstatyti didžiausia armija visokių dalykų. Jeigu manau, kad tu tas dalykus visus išmėtysi ir padėsi ne savo vietoj, tai ko gero sulauksi šiek tiek piktumą. Taip, plaukai, išmėtyti apatinį, atidengtas klozeto dangtis, taip, tai peilis jūsų poros santykiams. Bet yra dar šis tas, ko jūsų poros vonios kambaryje neturėtų likti. Moteris savo vonios kambaryje nepakenčia dantų šepetukų, dušo želė ir šampūno, ir kelnaičių, kurie priklausytų kitai moteriai. Čia labai paprasta tiesiog. O toliau yra smulkmenos. Toliau galbūt nepatinka moteriai vyro gakti plaukiai, pažastų plaukai ir ant kriauklės šono vyro barzdos liekanų kalnai. Tai yra lengvai įveikiama. Paputai ir nebėra. Nepatenkite, kai ant muilo plaukų lieka, arba šiaip kai nekurie vyrai neišplauna po savęs vonios. Daugiau kas gali nepatenkinti. Ai, pagrindinis dalykas, ko nepatenkina dažniausiai būna moteris. Ko gero, kai pasižiūri veidrodį, jinai būna dažniausiai nepatenkinta savimi. O ką mano mūsų laidos ekspertai? Ko vyrai turėtų vengti vonios kambaryje, jeigu nenori įsiutinti savo partnerės? Moteris šiaip pagal nutylėjimą gaunasi atsakinga už bendrą tvarką namuose. Ne, ir tie sanitarinės patalpos, jos linkusios labiausiai užsiteršt. Ir daugiausia moterims tenka tose vietose prakaituoti ir tvarką palaikyti. Tai jeigu vonios kambaryje yra tualetas, ne, kas pas mus dabar populiaru, tai joms tikrai nepatinka, jeigu unitazų dangtis yra apsisiotas, ne, ir reikės valyti kiekvieną dieną, reiškia su unitazą. Jos paprastai kažkaip tiksliau pataiko negu vyrai, ne į unitazą. Tas dalykas, visokie plaukai ir dargas nesusitvarkymas po savęs, dažna moterį paprasčiausiai erzins dėl to, kad tai jos sfera, jinai dirbo, jinai tvarkė ir dabar kažkas sujaukė viską. Ai, ai, ai. Tikrai taip, vyrukai, nevalyvumas, nieko seksualaus, taip kad prisižiūrėkite, susitvarkykite po savęs, mažiau dramos, daugiau meilės. Iki.